Lavrinovičius, gerai skaito žaidimą Kšištofas Lavrinovičius, bet Artūras Gudaitis gesina Žygimanto Skučo metimą. Šis Čepukačiui, 10 sekundžių iki atakai skirto laiko pabaigos ir čia koks blokas. Mindaugas Lukauskis, fantastiškas epizodas, turbūt gražiausias šiuose rungtynėse. Nedovanoja dabar. Artėja pirmojo ketvirčio vidurys. Iš žaidimo Vytautas pataikė kol kas tik vieną metimą iš 8, o čia Augusto Lima. Buvo puikus blokas, dabar matome ir triuškina didėjimą su varžovo pražanga. Puiki rungtynių pradžia. Legionierių iš Brazilijos. 4 taškų pranašumas, Lorenzo Williamsas Galdikui. Simas Galdikas! Ho! Su Jomantu ir Gudaičiu kartu įgrūda kamuolį į krepšį. Be baimės Panevėžio Lietkabelio vidurio puolėjas. Tokie, Toni Prostranas laiko kamuolį, veržiasi pro Šarakauską, bet atgal Sinica iš toli. 3 taškai! Justas Sinica! Bet laiko dar yra! Laiko dar yra, 1 sekundė ir 40.